Sveiki, Hebrite, šiaptautas šitiem, kad reparašė hashtag Rautų10k. Jeigu nori, kad tavo komentaras atsidurtų ant kito video, tai pakomentuok hashtag Rautų10k vėl, bandom pasiekti 10 tūkstančių subscriberių. Ir norėčiau padėkoti visiems memberiukam, jūs memberiukai visą laiką matote video anksčiau, tikrai ačiū labai, kas dar nesate memberiukas, galit prisijoininti. Nuo dabar turėtų video kokybė būti žymiai geresnė, nusipirkom naują GPU, tai tikrai turėtų karočią dabar gerai būti, žaidžiam ant max grafikų, viskas tobula, ledas. Ir žodžiu, norėčiau dar padėkoti Country City serveriui, kuris man leido biškį paprikolinti su čitais, tai tikrai dėkoju, mes ten žaidžiam ant streamų, tikrai normaliai viskas tvarkoj, tai tikrai dėkingas esu. O dabar gero žiūrėjimo, nebetrukdau jūsų. Alio, blėč, didulė, nahoj, kur šio einat? Zdarau, kas yra? Kas yra, didulė, nahoj, pazavau, kas... Tai man, tai nieko nie, kas tau yra? Tai tau seniai yra, tu atei prie manęs, nahoj, tai kalbėjai, kas yra. Man, tai nieko nėra seniai, pasako. Nu, pasako, žiūrėk, dabar atik parodysiu situaciją tokią. Kokią situaciją? Nu, davai, sakyk. Žiūrėk, va čia va, ateinu, aš va tą administraciją va noriu įsidarbinti, karočiu, kodėl neinu? Dėl to, kad reikia turėt babkių. Kas yra? Turėt babkių reikia. Tai aš adminas noriu būti serveriu. Tai ne čia kreipkis tada. Tai kodėl čia rašo nu tai administracija rašo, kurva. Tai rašo seniai administracija, jeigu norit nusipirkti teisės, įsilaikyti teoriją. Tai aš noriu adminas, ne, čia administracija serverio adminas, kai jeigu nori būti administracija. Ne, nu blėt, ne. Nu blėt, aš kažkaip vis tiek, vat, lapelių pasiėmiau iš pozintuvą, kažkaip užpildysiu anketą, karočią, adminus. Nes nu seniai, pažiūrėk, administracija rašo, nu tai ką man daryti? Nu aš matau seniai, nu blėt, nedurmas esu. Čia serverio problema yra, reiškia, tai reikia tvarkyti. Tai rašyk adminam tada. Tai aš rašau, va dabar, va, toj. Rašyk, maladės. Parašiau reportą, toj pažiūrim, sakysiu, nakų, negaliu adminus įsidėt. Alio. Nu. Labą dieną, žiūrėkit, aš čia dabar į adminus noriu įsidarbinti, nes rašo E raidę administracija. Bet karočia neįnį čia adminų gaut, adminą. Kodėl? Ar čia tiesiog paskaudžiu, kad aš leisiu gaut. Tai kodėl čia parašyta administracija? Kad duotų tau tą, ble. Kas, kad duotų tą, seniai čia? Administracija, tai čia karočia admina, nahui, serverio kvieti. Ne, čia. Čia kažkoks tipo padarys, checkpoints, tipo ateini servo admina reik, ne reporta rašai, o čia ateini E raidė ir tada karočia administracija kvieti, ar kaip? Ne, žiūrėk. Tu man tada paaiškite, čia kaip paspaudė E. Kodėl administracija parašyta? Tai aš nežinau, žinok, klausiu tų savininkų. Bet žodžiu, čia paspaudė, tai tu gali gauti tą... Blet. Žodžiu, kad laikyti teisės. Kita turi ateit, tada eini prie to kompo. Na žodžiu, va tai va laikyti teisės. Žodžiu, čia karončia pistas. Oi, blet. Čia dar reik. Oi, blet. Kažin stebės mane? Viskas, nahui, viskas, kur. Užsiai, gabalit va į balą, blėt, sėtsk slidinkę, nahui, galą, staigiai pas kitą, davai. Nu, pas te, Nikas, labai geras, password, eulen. Sėtsk mašiną, eulen, jų kurio, davai, nahui, sėdi. O, ne. Sėdim. Ne, mes patys nuvažiuosim, einam už kampą, biškai einam. Gerai, nahu, turi mašiną. Tai va, ramiai. Sveik tu, nahu. Soriukas, pareigūnė, soriukas. Sakiai, pats tau jau užtenka šiandien. Tai ką man daryti, aš einu patruliuot. Dėl to ekipažas buvo gautas iškvietimas. Mato Saulę, nu du žmonės, kad jie verda. Reaguojam.
Matomi yra du žmonės galimai užsiemantis nelegalią veiklą. Jau Delta ekipažas mato dūmus. Reaguojam. 10-4. 10-9 judam į priekį. Mato galimai saulenų du žmonės, kad jie verda. Satelitas pamatė, kad jie vis dar verda. O! Ble... Oi! Oi, ble... Stovim virt, nu jop tavai mat. Sugadino virimą. Jop tavai mat, nu. Nepykit, atleisk. Kurva, 9% buvo. 9%? Žiūrėdama vėl pradėsi virti. Kur to mašina yra vokščia? Labą dieną, ką veikiame, ponas? Ne, išlipti iš mašiną. Pakelkit rankas, ponas. Išlipam iš transporto priemonės, pakeltom rankom. Bus panaudotas ginklas. Bus panaudotas šaunamasis ginklas. Patariu pakėlus rankas išlipti iš transporto priemonės. Bus panaudotas ginklas. Sustojame, bus panaudotas ginklas. Išlipame iš transporto priemonės, staigiai. Bus šaudoma. Bus taranuojama. Furgoniukas bus taranuojamas. Išlipam iš transporto priemonės. Staigiai pasakyta. Nebepavargeiminat. Išlipat iš transporto priemonės, nahui. Staigi pasakyta, iš transporto priemonės, išlipam. Oi, rankas keliam. Kurva. Atiduok 4 batai. Labą dieną, ponai. Labą dieną. Abūdų prie mašinos, rankytės, rankytės, abūdų prie mašinos. Palaukit, pilu trampą. Palauk, kaukę nusiimu. Žinokit, aš negaliu, nes pilu kūrą. Kur tu pili kūrą? Ant gatvės? Nu, tu kad neleidžiu. Abūdų prie mašinos, niekur nejudi, nejudi pasakyta. Staigi prie mašinos, nahoj. Prie priekį mašinos eini, pasakyta prie lempos. Abūdų nusirengėt, staigi. Abūdų nusirengėt. Tuoj. Abūdų. Pilnai. Viskas. Tu ir kelnes nusimauni. Palauk. Na. Viskas, einam abūdų į pardę, staigi. A, ne. Ką čia daryt? Palauk, galiu vieną dalyką padaryti? Negali nieką daryti, ateini čia, nahui, nušausiu, kuriuo supratai, pakėlęs rankas baudų dar gausi. Rankas būni pakėlęs, kol pardė plėši, jūs būnat. O po plėšims parasidėtas, nahui, ant kelių, abūdų, ant kelių. Ta-ta-ta-ta-ta. Oi. Nebandot judėt, nahui. Nebandau. Oi, netyčia. Kas tau netyčia, ką tu kalbi? Sakykit, ką čia veikiat mano pardėjai. Mačiau, abudu buvot pardėjai. Mano pardėjai. Aš nebuvau. Kas nebuvai? Tai ką, apsipirkt negalima? Negali, tu nei apsipirkt, nei tu nieką, tu negali net kalbėt. Ne pakėlęs rankų, supratai, dabar džiaugis, kad esi pakėlęs, tai gali bazarinti. Sakykit, į kelintą klasę einat abudu. Šeštą.
Šeštą klasę, tu irgi eini šeštą klasę, klasiokai būsit? Na. Tai kam tu miksini, kad sakai šeštą klasę eini? Alo. O. Kam tu miksini? Tai jis nežinau kelintokas. Tai tu sakei šeštokas, kam tu miksini? Tai šeštokas yra, su ką? Kas ką, tai tu miksini? Nieko aš ne. Tu OC šneki. Gerai, gerai. Žinai, ką reiškia OC? Alo. Žinai, ką reiškia OC? Alo. Žinai, ką reiškia OC? Out of character. Supranti? Out of character. Nu, suprantu. Ką tu supranti, nebesenie, kas yra? Nepavalgys ribos? Nu taip, nu taip, tai džiaugis kūrime. Davai, nahoj. Gerai, gerai, gerai. Tai tu pats pareigūnas tai. Ne pareigūnas, susičiauk, nahoj, iš plėšikas. Supratai? Supratai, nahoj? Mhm. Blėt, maušim blūrą, nesušiungęs kūro. Galiu sėdėti kelnes, labai skauda. Kelienius. Maušim blūrą, greitai, greitai, greitai. Kaip čia išjungti? Alo, saky, kas yra? Padėkit, pareigūnai. Ponai, ar girdit mane? Girdim? Ne, negirdim. Alo, girdim, nahoj. Nu. Ką tu žvengiai, ble, cipiau, nu, nahoj, banas? Kas reikės burnų? Užsičiauk kulkų, gal supratai, na? Na, aš sakiau. Užsičiaupi, pasakyta, nahoj. Nešaudom, įžiūtis. Ble, krešą gaunau.